turim su prankeltuvu. Iš pradžių pažiūrėsim su sankaba, kame reikalas yra, nes jinai tokia, kaip būtų oro atrodo. Tai pabandysim norint ir skystį to pačiu pakeisim. Ir žiūrėsim, kaip čia kas, nes šiaip tokia pagal nupasakojama Mantvido, tai buvo labai panašu, kad čia būtų pagrindinis cilindras nuėjęs. Bet kaip atsisėdau, paminkiau, tai toks lyg vaizdas, kad tiesiog oro gal yra sistemoje. Nu, arba šiaip, aišku, gali būti, kad ir rimčiau kažkas, bet bus matyt. Žodžiu, tai pradžiai pabandysim tą dalyką padaryti, bet kokiu atveju, kad bent, nu, jeigu pasidarys, tai važinėt bus normaliau, nes dabar taip reikia paminkyti sakamą, kad neįsimintų. Gal. Toliau pakeisim turbūt filtriuką kuro ir žodžiu reikės tada imt karterį, kad šitą užtaisyt grįžtamą padarytą turbinos, kuris man nelabai patinka ir dėl savo dydžio skylės ir dėl šiaip žodžiu sriegio su paingimo neaiškumo ir vietos pačios, tai pamandysim padaryti kitoje vietoje, tai yra nu, iš viršaus ten iš tą karteriuką nuėmus. Turėtų gal nebūt baisiai sudėtinga, šiek tiek susikelsim variklį ir manau prieisim visus parštus. O šito didžiojo karterio didžiosios dalies gal nereiks nieko judinti. Nu ir tada žodžiu jo, eisim prie kitų dalykų. Norėjom norint su pro stabdžius, bet nulūžo norinimo taškas, nu tiksliau viskas čia išlūžo. Ir iš esmės tai ne man išlūžo, nes čia matosi korozija jau net ant tos vietos pasidarius, bet aš kaip bandžiau atsukinėt, nu žodžiu, lengvai labai sukosi, tada bandžiau prisukti, nes kažkas įtartinai buvo ir ties čia va šitą vietą tik tai laikė. Ir žodžiu, nulūžo šitas visas reikalas. Nieko čia gero. Bandysim tiesiog kažką tai padaryt, bandysim suvirint, nežinau, koks čia aliumas, koks čia mišinys, kaip čia virinsis ar nesivirins, tai tiesiog bandysim. Nu, ta prasme, man tvida sakė, bandyk, kas bus, tas bus, jeigu ką, tai darysim upgrade stabdžių, nes vis tiek jai reiks didesnių stabdžių. Tai tiesiog taip ir pabandysim, nusivalysim čia viską, kiek įmanoma. Na va, ir kažkas gavosi. Iš antro karto, pirmą kartą, biškį suknisau ten viską, bet pavyko pataisyti dar tą galiuką ir, žodžiu, kažkas pavyko. Tai tik tai nedavirinau čia iki pat galo, čia to krašto, čia tai šiek tiek tik tai dabar hermetikų užtipiau. Kad, nu, tiesiog, kai atsuksim tašką, kad čia skystis nebėgtų pro šonus. Smė, kad šitas visas reikalas, jisai nebūtinai turi būti sandarus, nes jisai tik tai laiko tepimo tašką prispaustą prie to sandarinimo vietos. Tai, o čia nevirinau toliau štai, kad labai tas, nu, toks vidinis reikalas kampas yra ir šitas galiukas būtų daug šansų, kad nukepęs ir iš viso susigadinęs, tai žodžiu, nerizikavau. Smė, kad daiktas panašu, kad veiks, ten panašu, kad viskas sandarina. Jeigu gumelis nesudėgi, bet manau nesudėgi, nes kas kiek vis ten biškį pavirinęs aušinau. Šiame variklio pagalvę čia biškį tas sriegis yra pagadintas, tai tiesiog pataisysim, dėsim atgal. Reiks dar veržlę surast kažkokią tinkamą, nes čia bent jau jos nemačiau, kad kažkur būtų. Ledas galim dėti atgal. Čia pasižymėjom suvedimą maždaug, kad pastatyt bent jau iš akies. Naimim tą traverso dalį, šiaip ne taip. Nu, čia viskas būtų ok, tik tai, kad reikėjo ir priekinis, aišku, serendokus išsikabint, kad galėtumėm tą šakės patraukti iš šoną, nu, tiksliau bent vieną, tai vieną patraukim. O kitas, tai kitos šitas varžtas neįsikrapštų. Įpuvę į aliuminį ten, žodžiu, į tą selim bloką, tai čia jo, linksmas reikalas, realiai reiktų pjauti viską čia, žodžiu, ir keisti selim bloką, bet aišku, tokių dalykų mes tikrai vietoj neturim ir nežinau, kaip sektųsi užsakyti dar. Tai čia, žodžiu, paliksim ateičiai šitą dalyką. Nu, čia dabar problema tik tai tokia, kad neišeina suvedimo daryti ant to varžto. Tai, žodžiu, bus matyt. O dabar tai darom, kas yra svarbiau, nu, tai realiai tą karterį imsim. Priėjimas dabar puikus. Nu, karteriukas tas nuimtas ir turim čia mūsų tepalo grįžtamą, kur buvo padarytas. Tai čia, kaip matosi, keliais netgi laipteliais sumažėjo tas skylė negu nuo pradinės. Pradiniai skylėtai kaip ir viskas čia ok, bet, nu,
Realiai šitą net galima būtų naudoti, tik tai reiktų pradidinti skylį. Bet čia skylutė iš viso sumažėjo iki belė kaip mažos, nežinau, čia kokia 9 gal diametro, 10 maksimum. O šičia, pavyzdžiui, vat, kaip pavyzdys, yra jau didesnė, nežinau, kiek čia per kamerą matosi, bet čia kokia 14 gal vidus. Ir čia yra visiškai, to prasme, pačios ten paprasčiausios mažalitrės turbininis dizelio ten kažkokio turbinos grįžtamas, kur yra, nu, realiai pats jau mažiausias, koks tai gali būti. Ir šitai turbinai čia, kur dėsim ten fūrinį, tai žymiai didesnis jau turi būti ir toksai greičiausiai irgi nespėtų sugražinti tepalo, apie šitą tai net kalbos nėra. Padaryta kažkokia nesąmonė. Esmė, kad mes jį iš vis nupjausim, užvirinsim aklinai šitą. Dabar darysim, kur grįžtama, tai aš radau vietą, kad panašu, kad išeis čia padaryti, nes čia taip tas aliuminis kartis užsilenkia ir užeina. Ir šitoj vietoj gaunasi tokia kaip plius minus plokštuma. Tai čia skylė, štucerį ir gausis tiesiai grįžtamas jis turbinos į karterį be jokių ten kažkokų kampų, čia kaip 9 laipsnių kampas dar plius, kuris irgi stabdo tą srautą nutekėjimą. Tai esmė, kad jeigu tai pavyks, dar pažiūrėsim, ar tikrai ten viskas praeina ir tinka ir žodžiu gražu. Žiūrinėjom dabar variantus, kur čia tą grįžtamą padaryti, tai čia, kaip sakiau, maždaug vat, reiktų daryti šitoj vietoj. Na, aišku, iš anos pusės, kad ateina iš turbos. Bet čia tokiu kampu reikia daryti, nes tak pagalvė yra ne vietoj, nu žodžiu. Tai palankiausia būtų toj vietoj, kur originaliai būna turbinos ten nubėgimas. Tik kadangi čia atmosferikas, tai nėra to skylės, tik tai va ten vieta. Reikia prasriekti sriegius ir padaryti skylę kiaurai. Tai problema ta, kad čia sunku prieiti. Bet pažiūrėjau, kad vairo kolonėlė, jeigu atsukus, iš šoną patraukus, tai tada vietos kaip ir plius minus atsiranda. Tai gal reikia pabandyti tiesiog. Iškabinsim vairo svirtį, saksim kolonkę, patrauksim į priekį ją ir manau, kad turėsim prieimą. Tai va, tai padarysim kaip priklauso. O čia dabar pažiūrėjau, kad visgi nebuvo imtas viršutinis karteris. Aš galvojau, kad jis buvo imtas, bet pasirodo, kad nebuvo imtas, nes čia baltas matosi, pilkas tas hermetikas originalus, o čia iš priekio juodas matosi, štai, kad buvo keista tepalo pompa. Tai čia žodžiu, nu jo, tik užmesta pompa ir viskas. Ir buvo čia biški dar apdrėkę, dabar apiploviau. Tai aišku, vėliau užkursim, matysim, kaip ten kas. Aišku, būtų geriausia dabar jau žinot, kur čia leidžia, bet čia, nesmė, kad neaišku buvo, ar čia leidžia, ar čia leido, ar čia iš kur čia tas tepalas buvo visas tas žodžių kartais toksai sudrėkęs. Jeigu aš jį paimčiau ir nuimčiau dabar, pavyzdžiui, nes čia kaip ir prieimas turėtų visai galbūt. Čia atsisukam dėžės tą vietą, biški nemažai reikia jį pasvert žemyn, bet vietos čia yra tas, yra nuimtas, tai būtų mum čia prieimas. Nu, jeigu nusimtumėm karterį tą viršutinį, būtų labai puikus prieimas, nu, ant stalo tiesiog pasidėjus visas skylės padaryt kaip reikia ir viskas. Kimba. Na ir nusėmėm tą viršutinį karterį. Viskas čia normaliai nebuvo labai paprasta. Reikėjo ir traversą šiek tiek paleisti ir variklį sukelti ten kiek išeina. Bet nusėmėm. Nu ir šiaip, kas čia matosi, tai tokie įdomų sandarinimo pompos rantukai hermetiko. Ir, nu žodžiu, esmė, kad matosi, kad čia nelabai buvo sandaru ir 99%, kad dėl to ir čia buvo šlapęs tas karteris, kai aš pasikėliau. Tai žodžiu, jo, gerai, kad nuėmėm, nes vis tiek čia būtų reikėję imti. Taip, o grįžtamas yra šičiava. Originaliai būna padarytas, tai mes irgi dėsim skylę, padarysim čia sriegius, kur jau vietos yra. Ir dar ką pastebėjau, tai kad trūksta čia skardelis tokios. Nu, čia turi būti skardelį, kad netaškytų tepalo. Ir, nu, kitaip sakant, kad tam posūkiu nedingtų mum tepimas ir neužkaltų variklis. Tai tos skardelis čia nebuvo, kas čia buvo lindę, tai jos neįdėjo. Tai žodžiu, valiau, aplodismentai. Ir jo, reiks iš kažkur ją gaut tą skardelę. Žodžiu, svarbu, kad viskas laiku yra pastebėta ir nieko blogo nenutiko. Dar radau, kad čia kažkas labai stengiasi tą pompą įdėti. Nes taip yra net
uždaužyta tokia lūpa net gausis ir per tą lūpą spėjo už tai ir neprisispaudė karteris normaliai. Kažkas labai per prievartą stūmėja. Klausimas, kaip ten ta pati pompa laikosi viduj, bet aš net nežinau. Čia, na, aišku, aš matau, kad nauja buvo, nes tokia labai išvyti. Ai, nors nebūtų ne vienai nauja, bet, nu, žodžiu, esmė tame, kad velnės čia žino, kas čia iš tos pompos yra. Aišku, gal ir nieko, o gal ir ne nieko. Bet tai ką mes galim padaryti? Tą lūpą aš nuimsiu, kad nebūtų jos ir neknistų protų, leistų normaliai užsisandarinti. Paliksim tą pompą, paskui matysim, jeigu ten dings spaudimas kažkada tepalo, gerai, kad yra daviklis į kompą, tai tada užgesins mašiną ir žinosim, kad reikia pompus naujos. Čia turbūt viskas čia važiuos ir jokių čia problemų nebus, nu, bet aišku, galimybė, kad kažkas prigrybauta, tai yra tikrai. Nes, kaip matėm, tikrai vietų yra, kur yra prigrybauta. Nu, žodžiu, ir kad čia pizdavotis, taip sakant, toliau, bet, nu, kai taip randi vieną po kito pridaryta nesąmonių, tai kažkaip nežinau. Šitą sėdynį neblogą dar užsponsoriavo mūsų, supranti, nauja firma tokia Rekaru. O, atsisėdai. Pedalus normaliai čia, supranti, atlušas, o viskas tvarkingai, neaukštas, toks klasikinis, klasikinio stiliaus. Atsisėdai. Sankapėlė, viską tvarkingai. Nu, biškiai, aišku, aš toks žemas žmogus, tai gal nėra kažkoks stilus variantas, bet šiaip, nu, to prasme, pardavinėje biškiai ir storesnius tos atlošus, tai ir į priekį tada paėnė normaliai, biškiai taip geriau. Bet šiaip aukštis, tai va viskas, galvoju, atstumo normaliai. Vairas irgi, nu, to prasme, viskas yra vietose. Realiai sėdėsina, tai ideali. Užmetim suprai atgal karterį viršutinį ir ką, dėsim apatinį. Tai tą skardelę, žodžiu, gavom. Nu, man Vidas užsakė original equipment. Užmesim, tada, nu, reiškia, žodžiu, jo, visą kartą ir tą galima bus surinkti. Taip pat padarė iš tų cerikus irgi užsakė man Vidas ten viską, dabar jau turime juos turbinos grįžtamų. Tai va ten, va, žodžiu, bus į tą originalią vietą, čia smagiai ištekės viskas. Pragrėžim skylę ir prasirgim tas skylės dar, kad priveržti galima būtų, aišku. Tai jo, dabar kai viskas vietoj, tai galėsim ir viską jau daryti. Čia reiks plus minus kokią 9 arba 5 laipsnių alkūnėlę iš karto dėti ant to. Ir viskas tada į viršų. Iš turbinos. Žodžiu, viskas juda į priekį labai tvarkingai. Aišku, tą išmetimo koliką reiks nusimti dar ten tą visą portą padaryti normalų, kažkaip tais perdaryti. Nu, tiksliau jį padaryti reikia, tik neaišku, ar išėjus prieiti ant taip. Taip pat dar gavom cilindriuką sankabos, čia dar senas vis dar kabo, bet turim naują, tai irgi mesim tuo pačiu. Ne, šitas greičiausiai biškį praleidžia skystį, bet jisai, nu, ne taip pasakiau, ne skystį praleidžia, jisai orą patraukė. Kai, žodžiu, nu, tarkim, jeigu dabar atsukčiau, nuimčiau, jisai išsiskleidžiant gali biškį pritraukti oro, ir tada užsiaurina sankabą ir jį norint. Užsiknisimas biškį, aš lyg tai norinau, bet, nu, esmė, kad nieko gero. Tai tiesiog pakeisim šitą naują, pakeisim prie pedalo naują irgi, nes sakė man Tidas, kad sėsdavo, nu, to prasme, pedalas, laikai pedalą ir mašina vos ne pati pradeda važiuoti. Iš tikrųjų nėra 100% aišku, ar dėl to, kad čia tas oro per čia prigaudė, ar tas cilindriukas pagrindinis prie pedalo šiek tiek praleidžia skystį ir po biškį sankabą atsileidžia pati, bet žodžiu, pakeisim visą reikalą ir nesuksim kiaušų. Naimėm supros išmetimo koliką, nes čia reikia tą žodžio angą padaryti. Ir iš karto dar matom, kur viena problemėlė buvo jau. Net be turbinos dar be jokio slėgio, iš viso nieko. Praputė jau čia pro šonus išmetimo dujas, tai aišku nesandarin. Čia iš esmės tai ta tarpinė, kaip suprantu, su pačiu kolektoriumi irgi buvo pridėta. O šitos tarpinės, tos, nu čia kolektorius ir kinetiškas yra, tarpinė šitos yra gaidys. Tai tiesiog nupirksim originalią tarpinę, manau, kad tikrai rasim čia tų variklių, bodžiai, zekų, visokus Lexus ir panašiai. Ir uždėsim, nes ta bus tikrai, manau, normalesnė, nes šita tokia, tai nu, čia tokia papigiauska ir to labiau turbininiam reikalui, tai jos nelaiko ir žodžiu. Taip, o toliau, tai čia matau, yra veistgėtas, privirintas jau tas, nu, štuceriukas čia, šiaip plus minus visai gerai stovi. Nežinau čia, kokio gerumo jis tas veistgėtas yra, bet Turbo Worksas čia, man atrodo, irgi kinėtis. Tai pažiūrėsim dar, koks čia yra prilaudas, koks yra bazinis tas vėgis, bet darysim
žodžiu, praktiškai kuo mažesnį, nes vis tiek bus kontroleris bus ir mes čia nepūsim daug, tai bazinis tegu būna koksai ten 0.3 ar kažkas tokio. Low boostas, high boostas galima bus padaryti ir panašiai, ir šiaip, nu, kad nebūtų per daug to boostų. Na, aišku, belė kada galima bus tiesiog įdėti stipresnės. Ir to labiau su boost kontroleriu vėlgi galima ten kelt daugiau tos lėgio, baro daugiau, tai tikrai nemanau, kad pūs mantvydas, bent jau kokiais, nežinau, ateinančiais metais. Žodžiu, esmė, kad faktas mums svarbiausia dabar yra vienas dalykas. Šiandien pabandyt tą portą sutvarkyt, kuris yra nedadarytas. Apžvelgsim šitą kolektorių, kodėl jisai gali būt, kad normaliai neveiks. Ką reiškia, nu, pats kolektorius, žodžiu. Esmė, kad dabar dėl tų portų, tai va ten galbūt galit įmatyt, tas va portas, jisai yra pusiau uždaras. Tai čia yra, vamzdis reiškia ties čia, baigėsi, o pažiūrėjus į portą, tai ten yra belekiek, nu, ta prasme, belekiek į šoną, nežinau, koks daugiau negu centimetras yra uždarytas tas portas. Tai aš iš pradžių galvojau, kad čia eina išmetimo vamzdžių. Iš variklio išeina šitas portas, tada išeina tas portas ir tada tas portas. O šitas portas, kuris yra nedadarytas, jisai eina į wastegate. Tai ši čia irgi situacija ta pati, iš variklio eina tas, tas ir tas, o iš galo čia eina į wastegate. Tai reiškia, ši čia nueina į wastegate virs lygį, kad nesuktų turbinos daugiau negu reikia. Šiaip, kame čia yra didelį problemą ir aš nežinau, ar jisai veiks normaliai, nes reiškia, išmetimo dujos eina ši čia ta kryptim, visos eina ta kryptim, žodžiu, kad išeit tiesiai į turbiną, viskas ok, bet turi eiti ir į wastegate pusę, nes kai jis atsidaro, tai turi išeitos dujos. O gaunasi, kad performance kolektorių pats veikimo principas yra tame, kad visi turi sueiti į vieną vamzdį, gražiai sueiti, ir tada gaunasi, kad tarkim šitas cilindras šauna dujas, ir tuo metu, kai čia tos dujos eina, nu, ta prasme, tai veikia ties rautai, kad iš šitų traukia, ta prasme, šituose kituose susidaro šiek tiek vakumas ir padeda ištraukti, kai tarkim šitas jau išmeta dujas, tada jam šiek tiek, nu, kažkiek vakumo būna, dar lengviau išeitų dujom, tada jos išeina lengviau, žodžiu, tiesiog nemokami kilovatai, ir vėlgi šitas išeidamas sudaro vakumą kitiem, ir, žodžiu, laukia, kol atsidarys voštovas ir išmestas dujas, ir jas išmeta tiesiog lengviau. Tai viskas fainai labai, viskas gerai, bet kadangi ir šitas lygiai ta pačia kryptima eina, tai gaunasi, kad atsidaro wastegate'as, tai dujos išeidamos į turbiną, realiai gaunasi, čia irgi gali sudaryti vakumą šituose vamzdžiuose, nes jos, jie irgi ta pačia kryptim yra sudėti. Ir toks, ta prasme, aišku, taip nebus, nes čia yra didelis, nu, stiek slėgis susidarys šituose runneriuose ir, ta prasme, taip nebus, bet teoriškai gali čia per čia traukt orą, o ne pūst. Aišku, čia taip jau nebus, kad čia per čia trauks orą ir dar daugiau būsto bus, negu kad jisai, kai užsidaręs yra, bet esmė, kad jo efektyvumas, tai manau, kad stipriai mažesnis bus, negu turėtų būt. Ir vat klausimas, kaip jisai veiks. Tai, nežinau, tą portą padidinti, bet kokiu atveju būtų gerai, nes jisai, kai mažas, tai vėlgi dar mažiau tų išmetimo dujų gali išleisti per tą wastegate'ą ir tada vėlgi mūsų slėgis, nu, ta prasme, nekontroliuojamas slėgis. Čia maždaug, jeigu tai būtų, kaip aš čia nupasakojau, nu, ant tiek aršiai, tai tada gautųsi, kad galima šitą šis wastegate'ą numest, palikti čia atvirą šitą portą ir, ta prasme, vis tiek turbina pūs, pilno būstą, kiek gali. Žodžiu, tikėkime, jis bus viskas gerai, bet bus matyt. O tą portą vis tiek pabandysim dabar atidaryti. Visi kiti iš variklių išeinantys pusiai bėdos čia jie. Pradrelinom, ten taip idealiai nepasiekiau užsituot savo dremeliu, bet šiaip padidinom jau iki pakenčiamo dydžio. Dar šį čia biškį pradrelinom, nes buvo taip tokie žodžiu kaip nupjauta, taip ir palikta. Tai vat, gerai, žodžiu mesim atgal, užsakėm tarpinę tą išmetimo kolektoriaus. Tai ją gausim porį turbūt, nu esmė, kad jau galim užsimest tą wastegate atgal. Dar taip pat wastegate'o mačiau, kad trūksta vienos dalies. Čia kur sandarinasi, nu čia turi dėtis dar toks žiedukas. Reiks pažiūrėti ar yra. Jeigu nėra, tai tada labai blogai.
Čia irgi, kaip matau, buvo BBD, nieks nevalė paviršių, kad būtų sandaru, tai žodžiu, reikia nuvalyti. Visa ta brūda korozija, senos kažkokios tarpinės likučius, kad būtų švaru ir sandarintų normaliai. Tarpinės gavom, tai čia tos metalinės, turbakui kaip tik, viskas čia labai gerai. Tai čia gali būt, kad buvo nedaveršta biškiai. Ir plus ta tarpinė lieva, tai šita žymiai geriau tokius dalykus sandarina, kur, ta prasme, jeigu ir neidealiai yra prisispaudę. Bet čia, žodžiu, viskas čia prisispaus. Tai va, to dabar tai ką, nusivalysim paviršiukus ir dėsim tą kolektorių atgal, manau. Na, iš karterio padarėm grįžtamą. Prisisuko varščiukais, viskas čiki. Iš langą užsimaus ir, žodžiu, grįž. O iš turbos tai dar reikia padaryti. Čia reikia kažkokį biškį tokį lengvą kampuką padaryti. Taip pat buvau iš tą įvarę ištekinau. Ir dabar viskas čia turėtų būti gerai. Tai išardysim dar šitą bovą, kad pakeist spiruoklę, įdėsim pačią silpniausią turbūt. Nes čia tikrai ne 0,5 baro, čia bus koks bariukas jau čia. Turbinam varstotą. Suvirinom suprai tepalo grįžtamą. Toks vat vinguriukas, labai čia smagiai apeina aplink kolektorių. Tai dabar plus minus dėsim į vietą, žodžiu, ir šlangą atsikirpsim, užmėsim tą nukarščių aparatą iš hidroskando, o šitą daiktą. Ir žodžiu, bus grįžtamas baigtas. Tada praktiškai, teoriškai galima bus sukti turbiną. Tada grįžtamas yra, tepimas yra. Tai viskas suturbina, na, aišku, downpipe'ai visokie, iš vizgeito, nu, išmetimas, žodžiu, visas, bet išmetimą darysim greičiausiai ne mes, o legendinis. Reiks tik tai kažką tai padaryt, kad galima būtų užkurti kažkokį laikinai tiesiog ten dėjį laipsnių į viršų ar kažkas tokio. Radom dar vieną bairį. Buvo čia įsuktas, supranti, šitas stepimas. Ir kažkaip man įtartinai pasirodė, kad nu, ten nesimatė, kad tarpinėlės kažkokios yra įdėta. Ir šiaip toks sandarinimas ant supuvusio paviršiaus nelabai patikimai atrodė. Galvoju, išsisuksiu. Išsisukau, tai žodžiu, radau tokį vadaiktą. Čia vidai dar buvo manžetukas toksai neriebus. Ir žodžiu, jisai niekaip, to prasme, nu jokiais būdais negalėjau čia sandarinti. Tai užkūrus 100% būtų čia leidę, taškęs ir purškę, žodžiu. Plus, dar čia yra sriegis netoks, suki ir visas kliba, ta prasme, čia priverš normaliai, net neišeina ir čia realiai verš kiek nori, bet kokiu atveju nykščiai neprisiverš. Ir irgi ant sriegių klijų irgi negali sandarinti, nes tiesiog per retas sriegis, visai netoks, koks reikia. Smė, kad suradom, koks čia yra sriegis, tai ten yra pasirodo colinis sriegis, ir kadangi ten apipuvę aplinkui, tai reiškia colinis šitas... kaip jisai, NPT, man atrodo, sriegis vadinasi, kuris yra konusu ir pats jisai save sandarina, galima sakyti, čia yra iš visų nuo
nu, oro šlanga kompresorinį, kur jungiasi visokie reikalai. Jo, principe ką padarysim, nupjausim čia, privirinsim vieną su kitu ir bus toksai va daiktas, kokiu reikia. Tai nežinau, kaip čia kas tai buvo padarę, tai tikėjausi, kad neleis, bet dar vienas reikalas. Važiavam pas legendinį ir padarys išmetimą, suprai. Montuojam į Supra sėdynės, čia iš Evo atrodo kažkokio Evolution'o. Tai va, tai mesim šitas Supra, žodžiu, taikom bėgelius. Tai baisių perdalimų čia nereikėjo kažkokių daryti, vien dėl to, kad jau buvo padarytas rėmas sėdynėm, nes man tai tas buvo įsimetęs anksčiau kažkokias sėdynės. Tai žodžiu, tą rėmą pritvirtinom prie bėgelių kažkokių, tai nežinau, irgi neaišku nuo kokio modelio. Ir tada tuos bėgelius prie sėdynės, tai viena pusė čia tiesiog tokiu principu varžtų, kaip šaibas naudojant dar veržlės, nu, esmė, kad funkcija atlieka puikiai, tai kodėlgi ne. Ir kita pusė, tai čia biški gaunasi ne per centrą bėgelis, bet įdėjus į mašiną ten dar tai atrodo geriau, tai esmė, kad padarėm ne per centrą, čia tiesiog irgi kampainį suvirinam tokį. Ir viskas dabar ledas. Šita sėdynė pilnai pabaigta. Vairuotojo galim mesti į vidų, o keleivio, nu tai principas irgi lygiai tas pats čia. Tai tik kelias skylutės reikia čia persigrėžti. Na ir manau, puikiai čia veiks. Tai dabar įmėsim šitą, pažiūrėsim, ar tikrai viskas gerai, bet, nu, čia, aišku, jau dabar pilnai suvirinta ir prieš tai aš matavausi, buvo gerai. Tai turėtų būti gerai. Įmetėm ir viskas kaip ir normaliai. Čia viskas visur praeina, nieks niekur nesikabina. Tas įdėsime irgi atrodo viskas gerai. Šiaip kažkaip įdomiai. Nu, pats vairas gaunasi ne per centrą, pas Supra, nu, prasme, kai sėdi, šiek tiek į keleivio pusę paneštas, bet čia, nu, to prasme, taip jau yra padaryta. Tai, principe, netgi galėtų būti sėdiniai dar arčiau centrų, bet jinai ir taip dabar yra nustumta šiek tiek arčiau centro. Aišku, įmanoma, ten dar arčiau padarytos vietos, biški yra dar. Turim Supros spidometrą, tai čia su apsukom yra problemėlė, kad iš kompo išvedė signalą ir, žodžiu, nieks neveikia apsukos, nors ir laidas tas, būtent viskas kaip ir turi veikti, bet neveikia. Tai ant starleto pas mane buvo lygiai tas pats ir reikėjo vieną varžą išmesti iš pačio, nu, tos, kaip čia pasakyti, mikroschemos, to būtent apsukų
reikalų. Tai mes tą patį pabandysim ir čia padaryti, manau, kad čia bus lygiai tas pats. Tai žodžiu, išsiimam dabar šitą skalę. Taip, tai žodžiu, signalinis yra čia va, šitas viršui varščiukas. Tas pats, kur va IGN minus yra pažymėta. Čia maitinimas, čia masė, o šį čia yra signalas į apsukus. Tai IG minus. Čia tas pats irgi viršui IG minus, maitinimas ir minusas. Tai IG, kur yra tas signalas, yra čia tokia varža. Čia kur matosi pati pirma arčiausiai. Ir reiškia, tas signalas eina per tą varžą ir toliau eina jau paskui ten į tos visus kitus reikalus. Tai Starlet tiesiog aš tą varžą pašalinau, kitaip sakant, čia dėjau tiltelį. Lygiai tą patį čia padarysim ir manau bus tas pats, nes čia netgi panašu, kad gal iš viso čia identiška kaip Starlet'o yra penkro schema. Tai žodžiu, praktiškai garantuotai turėtų viskas čia puikiai veikti. Modukas padarytas. Modukas padarytas, galim mest atgal ir žiūrėti ar veikia. Na va, tai pasibandom, degimas įjungtas, viską turėtų čia kažką rodyti. Tai dabar pasijungiam tiesiog lemputę testinę, nu čia toksai testavimas pats paprasčiausias ir saugiausias, tai testinę lemputę į minusą, į kažkur korpusą pasijungiam ir kitas galas čia laidas eina kur į tą skydelį į apsakų signalą. Ir čia žodžiu tiesiog mes jį taip braukom visaip ir turėtų šokinėti apsakus, bet nešokinėja. Tai kitas variantas gali būti, kad skydelis nori ne minuso, o pliuso. Tai tada mes duodam ne minusą, o pasiimam pliusą. Aš čia atsivedžiau irgi laiduką pliuso. Ir irgi lygiai tą patį mes čia makaluojam. Ir tada gali matyti, kad apsukos veikia. Tai žodžiu, čia esmė, kad viskas dabar yra ok. Tai dar būna, kad nori skydelis dar kitaip. Tai pavyzdžiui, gaut pastoviai minusą ir kad jį nutrauktų pliusas, taip sakant, iš minuso pliusas pasidarytų ir tai būtų minusas, pliusas, minusas, pliusas. Nes dabar yra laidas laisvas, tai reiškia nei minusas, nei pliusas. Tai iš nieko, kai į pliusą čia pasidaro, bet būna kartais, kad iš nieko jam netinka, jam reikia iš minuso konkretaus į pliusą pasidaryti, arba iš pliuso į minusą, tai irgi reikia visus variantus išbandyti prieš kažką modinant. Aš čia išbandžiau, tai kol nepamodinau, nieks neveikia, o dabar pamodinau tą varžą, žodžiu, tiesiai pajungim ir viskas veikia. Tai dabar pajungsim šitą laidą į kompą, kur išeina, ir jeigu iš kompo išeina pliusas signalas arba iš minuso į pliusą sviruoja, tai abiem atvejais tai turėtų veikti tiesiog pajungus. Tai jeigu ten konfigas nepakeistas, tai iš esmės turėtų taip tiesiog ir veikti. Bet principė tai jo, kas liečia iki kompo, tai dabar jau viskas gerai. Dabar jau tik tai kompe kažką gali būti pamodinti arba padaryti varžą kažkokią, kuri nutemtų iš pliuso į minusą arba iš minuso į pliusą. Nu, viskas veikia. Su Supra įdomus reikalai. Principė viskas gerai, bet vat su krovimu kumu kažkas tai, nežinau. Jeigu aš gerai atsimenu, tai žiūrėjau, kad lyg tai normaliai krauna, nors iš tikrųjų, kaip dabar pagalvoju, gal aš tikrinau tik tai ant pačio generatoriaus, nes ant pačio generatoriaus užkūrus viską krauna 14.1, kažkas panašaus, viskas ok, bet tas krovimas, eina čia va, tas pagrindinis krovimo laidas, kuris yra ne vientisas toras, o du laidai, du tokie, nu, tipo, nėra labai jas tori, kaip ir, nu, žodžiu, originaliai galvoju paliksiu ir čia bus viskas ok, bet kažkaip man nelabai patinka, nes esmė, kad dar matavom ten viskas ok, šį čia pamatuoju irgi viskas ok, bet jeigu pamatuoju čia, kur eina iš saugiklinės laidas į šitą pagrindinį pliusą, kur eina jau į bagažinę, tai šitoj vietoj jau rodo tik tai 12 su kažkiek tais ten. Jeigu atjungia akumą, tada vėl iki 14 pakyla. Reiškia, kad tiesiog tas laidas, kur eina nuo generatoriaus, jisai yra per plonas, kad atkrautų tą akumą. Tai žodžiu, tiesiog apsidraudimui mes paliksim šitą reikalą, kas yra. Ir plus dar aš nuo generatoriaus naują laidą pravesiu nuo generatoriaus iki starterio, nes nuo starterio iki akumo eina storas jau laidas rimtas, kur ten tikrai geras yra kontaktas ir žodžiu. Pasimatavom voltažą ant generatoriaus, saugikliniai ir anakumo, visur vienodai, tu prasme, ten per 0,01 skiriasi, 14 su viršum, tai
ledas, žodžiu, pataisė mums šitas laidukas visą reikalą. Tikėkimės, čia jisai taip ir liks ir gyvens ir nieko nenutiks. Nu, šiaip neturėtų, nes iš esmės neradau tokio, nu, kaip pasakyt, kad man patiktų tokio storio laido pas save. Tai tiesiog dvigubą pervedžiau, gausiu tada jau rimtas laidas. Tai manau, kad kaip ir sufiksinom tą dalyką.